simptomai truko apie 3 savaitės, tai buvo pilvo skausmelis ir tokia besimptomė temperatūra užkildavo apie 38. Ir aš tikrai buvau įsitikinus, kad jai virusas. Ir pradėjom tada lankytis pas šeimos gydytoją, tikrintis kraujukus. Kraujas kaip ir nieko blogo labai neparodė, bet tie pilvo skausmai išsiuntė mus pas chirurgiją čia Klaipėdoje. Pirmą kartą tada nieko nepastebėjo, iš tikrųjų tie pilvo skausmai vis stiprėjo. Kol naktį aš tiesiog ją pasiėmiau ant rankų ir išvažiavau į greitąją pagalbą, nes pilvo skausmai jau buvo labai stiprus. Ir pirmadienį padarė pilvo organų echoskopiją. Sužinojom, kad yra onkologinė liga, toliau sekė 2 be galo sunkios savaitės Vilniuje. Daugybė įvairiausių tyrimų, narkozės ir ėjo smūgis po smūgio. Kadangi sužinojom, kad tai yra neuroblastoma, ypač agresyvi liga, labai sunkus gydymas, į šį gydymą įeina absoliučiai viskas, kas yra išrasta vėžiui ir chemoterapija ir chirurgija, transplantacija ir radiacija ir imunoterapija, tai jiems labai ilgas kelias. Tada sužinojome, kad liga yra išplitusi 100% į kaulus ir į kaulų čiulpus. Ir dar rado teigiamą ligos geną, kuris gali sunkiau pasiduoti gydymui ir apsunkinti visą gydymą eigą. Tikrai buvo labai sunku viską priimti. Gal tai iš tikrųjų Izabelės entuziazmas, optimizmas, džiaugsmas, noras gyventi. Tikrai mūsų visą šeimą ištempė iš to labai tumsaus momento. Nes, nežinau, ne tokia optimistė, ir jinai nuolatos man sakydavo, mamytė, nevirk, viskas bus gerai. Pirma dalis gydymo buvo 3 mėnesiai labai agresyvos chemoterapijos. Turėjome ypač sunkią operaciją 9 valandų ir reanimacijai porą kartų atsidūrėm. Iš tikrųjų buvo ir vidinis kraujavimas prasidėjęs. Ir kadangi po 3 mėnesių chemoterapijos jos kaulų čiulpuose vis dar liko 75% vėžio ląstelių, turėjome po operacijos toliau tęsti chemoterapiją, kurią dabar ir tęsiame. Tai jau Izabelė yra padaryta 13 blokų vadinamų chemoterapijos ir dar tęsiame, nes neišsilaikina taip pas mus greitai viskas. Bet tikiuosi jau pabaigą ir toliau keliausime į kaulų čiulpų transplantaciją. Izabelė turi tų tokių pasvajonių, yra be galo aktyvi mergaitė, kitol mes labai mėgdom gamtoj būti ir jinai sugalvojo, kad norėtų žaidimo aikštelės kieme. Kadangi šiuo momentu esam namų režime, kad ir būnam namuose, mes kaip ir vis tiek negalim laisvai judėti ir lankyti kažkokias socialias vietas, jie nusprendė, kad tai būtų geriausias variantas ir iš tikrųjų labai labai džiaugiamės šitą dovaną, nes žinant, kokie jie aktyvi, tai tikrai jai labai labai patinka. Ir to labiau, kad turi ir brolį, ir sesį, ir jie visi kartu galės čia žaisti. Tai norėčiau padėkoti visiems žmonėm ir Kaukėno fondui, kurie padėjo įgyvendinti šią Izabelės svajonę. Ji tikrai bus be galo laiminga. Ir ypač žinant, kaip šiame kelyje esantiems vaikeliams ypatingai reikia daug gerų emocijų, tai tikrai labai labai esam dėkingi jums. Taip pat noriu padėkoti gydytojams, kuriuos sutikome savo šiame kelyje. Tikrai yra labai nuostabūs ir taip džiaugiuosi, kad Lietuvoje iš tikrųjų yra tokių gydytojų, nes jie tikrai jau 5 kartus išgelbėjo Izabelę gyvybę. Nežinau, stiprybės visoms mamytams, kurios yra, ir tėveliams, žinom, kurie yra tame kelyje, nes tai be galo sunkus kelias.